Ir jums bus galimybė ir žmonėms pasiskaityti, visada reikia elgtis šaltu protu, nepanikuoti. Na, sakykime, į darbą eini, bet darbas eina labai lėtai. Nu, tiesiog nesiseka tau, bet nesiseka. Sprūsta pieštukas iš rankų ir tu niekaip neparašai. Taipogi, kaip mes įsivaizduojam tą pilietinę gynybą informacinėje ir kibernetinėje erdvėje, na, tai naujos, pakankamai naujos erdvės ir mes siūlome, kaip piliečiai galėtų tai daryti. Aišku, turint omenyje, kad galbūt situacija bus tokia, kad jau bus ir karo atvejs, tai karo atveju jau piliečiai tada galėtų ir tie, kurie yra informacijos saugos specialistai ar kibernetinio saugumo specialistai, ir prisidėti prie šalies gynybos, na, organizuojant atakas. Ginklai valstybės ir mūsų piliečių gynyba yra ginklinėse kariuomenėje ir jie tiem žmonėm, kurie bus pasiruošę ginklą naudoti, jie bus išduodami. Žmonės net neužduodavo tokių klausimų. Jiem atrodė, kad amžinoji taika tęsis be galo, be krašto ir kad nieko daryti nereikia. Tai ta krizė, kuri vyko praeitaisiais 14 metais, aišku, nesibaigė ir šiemet, jinai privertė žmonės susitvarkyti, pasiruošti, pagalvoti, pergalvoti. Ir dabar mes esame tiesiog labiau pasirengę.